Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. Duetas Monika ir Kristina. Tai yra Liana ir tai yra Justina. Ačiū, kad primenat man vardus, nesu tokia oli, bet tiesiog iš tiesų labai daug adrenalino, nes neturiu rankose dar rezultatų ir tikiuosi, kad šventieji televizijos dievai juos atneš ir turėsiu progą juos paskelbti. Bet jeigu mes gerai atsimenam, Justina buvo apdovanota 50 Donato Montvido procentų, Liana 30, Monika ir Kristina 20. Ką nusprendėt jūs, žiūrovai? Koks buvo jūsų balsavimas? Ar jau galim tai paskelbti? Justina, 65 procentai. Kokie procentai kito žmogaus? Kristina ir Monika, 20. Ir kiek atiteko Lianai? 15 procentų žiūrovų balsų. Koks yra bendras rezultatas, smalsu būtų sužinoti, kas keliauja į kitą Lietuvos balso finalinę kovą. Skaičiuoja mūsų režisieriai, operatoriai ir Grant Thornton audito kompanija skaičiuoja balsus, kad viskas vyktų labai sklandžiai. Žiūrovai jau mato lentelę savo ekranuose. 58 procentai, kitą etapą keliauja Justina. Sveikinam tave, Justina. Tai, kad Justina keliauja kitą etapą, tai tolygų pažadui, kad bus dar labai gražių pasirodymų. Dabar spręsis, kas liks projekte, Liana ar šis nuostabus dviejų panterų duetas. Taigi, žiūrovai mato lentelę. 22 procentus šį vakarą surinko ir to pakako, kad patektų į kitą etapą. Liana! Liana, jūs keliaujate į kitą etapą ir pats laikas jau tuo patikėti. Mes dar susitiksim, na, jūs tikiuosi labai neliūdėsit, nes mes jūs apdovanojam paguodos prizais, kurie gal ir negali numaldyti to kartėlio, bet vis dėlto gal šiek tiek paguos. Tai yra Nidoskopų prizas ir Euronix dovanos. Ačiū jums, kad buvot su mumis. Jums mergaitės mane. Labai nusiminėt. Nu, nepabėkit, gerai?